Laidą remia Meistro namai. Taip, šiandien klasėje pas mumis randasi Aurimas Dryžius. Aurimas, sveiki. Atsimeni Aurimą Dryžių. Aš kad atsimenu. Karolis Žukauskas šiandien pas mumis laidoje, nes seniai nebūta jo čia. Labas, Karolis. Labas. Malonu tai matyti. Šviežias, gyvybingas ir laisvas. Apsimegoja šiandien, nes jūs grybų prisivalgė vakar. Ne, sunkiai darbo savaitė. Tu su laisvas partija asocijuojamas, o jūs esat narkomanų partija. Aš nesu laisvas partijos narys ir nelabai, kad turiu bendrų, bet... Ok, aš tave tyzinu. Ir nesu narkomanas, dėja. Tu esi labai asocijuojamas ir rightfully so su Blue Yellow. Viena iš mano Drubavičių. Ir ką ten darai? Komunikacija. Viską, kas susijęs su komunikacija, kaip sugalvoti idėjas, kaip surinkti daugiau pajamų, paramos iš žmonių, iš verslo. Gal kartais reikia pakovoti už reputaciją. Kalbėjom, mes daug ką... reikia dabar atsukti. Gorienės ir visi kiti, kurie puola, nes Blue Yellow dabar, žinai, pirmais mėnesiais turbūt po invazijos buvo ramu. Dabar Blue Yellow yra toks vienas iš targetų visų tų, net ir vegelių, net ir janų ten ir kitų. Tapsime, visi bando kažkaip, žinai, savo... Tai vat ir yra tas dalykas, kurį aš dažnai keliu kaip klausimą, aš kalbėdamas iš čia su ko nors iš svečių. Mano vertinimu, ždūnai aktyvavosi. Tai yra, ir Furmo pradėjo neršti labiau. Janų ten tiesa išlaiko tokia labai pro-ukrainietiška. Beje, iš tos šušaros jis buvo, ar tik ne vienintelė, nu kiek man užmeta akis, kiek aš ten spėjau, kuri pasidžiaugė Amerikos sprendimu. Tai žinai, bet čia galbūt... Bet nemačiau šito, galbūt jo. Bet kiti tokio tipo, tai jie tiesiog daro viską taip, kad jeigu mažu kada rusas čia tikrai ateis po 2 ar 4 metų, tai aš pasakysiu, vat, ja, хорошо про вас писал и говорил. Bet tas jau, žinai, pirmą vasarą 22 metų, tai pradėjo po truputį kilti, suaktyvėjo, tai labai stipriai pernai vasarą prisimenu. Ypač prieš Blue Yellow, aš pradėjau dirbti pernai gegužę, ir ten rugpjūtį, liepą buvo jau tokios prasidėjo Zigmo Vaišvilos, ten tai čia gal sutapo, kai pradėjau matytis, kad kontrpuolimas nelabai eina. Tai vat, nu tada ir prasidėjo viskas. Nes iš esmės, aš tą riboženklį čia ir brėžčiau. Visi aukštos ekspektacijos, ne? Mes visi tikėjomės, kad pralauš ir ten jau krymė bus. O ne, birželis, liepa ir matosi, kad tai yra ne katastrofa, bet nepaėjo. Ir vat tada ir prasidėjo visą tai. Gal būt laikiam. Nes pirmus mėnesius, šiaip, atsukant atgal po invazijos, iš vis buvo tyla. Jie nežinojo, į kurią pusę kas čia bus ir taip gražiai. Aš turbūt į tave pataisysiu. Bent jau tie, kuriuos aš monitorinu, o čia praktiškai mes persnegėm, aš turminėjau Paleckiai, tai jie labai labai buvo, kad čia viskas toj bus gerai, nes jie rūgo rusiško informacinė erdvėj ir vasario pabaiga, beveik visas kovas buvo jie čia ant baltų žirgų jo. Bet tie, kurie labai atvirai jau prorusiški, bet aš turiu mintį labiau tie, žinai, naudingi idiotai, kurie neprisiduoda viešai, kad, žinai, ten, tai jie tylėjo, ten, aš netgi kai kurių žiūrėjau, žinai, Facebook istoriją galiu visą pasižiūrėti. Drauguose turiu su savo fake accountu, linkėjimai įsimėjau. Tai pasižiūri, žinai, ką jie postino, tai buvo tokių, kas nutilo vasario pabaigoje ir išlindo ten kovo kažkada ir ten temos tokios, nu, kažkas apie kitką, žinai. Ir paskui tą vasarą jau šiek tiek pradėjo aktyvėti. Pernai turbūt pikas jo pernai vasarą ir toliau nesustoja, žinai. Prieš Blue Yellow reguliariai aš ne viską susieku, dabar neįmanoma ten jų sukūrimo turinio, bet šiaip Gorienės vat, ir baudą gavo porą tūkstančių eurų. Bet tai padavė baudą nuo Lietuvos radijo, žiūrovams, kad išgaudė. Tai Gorienė apšmeižė Blue Yellow su Eriku Pavlovičium, advokatas, kuris yra totaliai prorusiškas, kuris yra Tutkaus rinkiminės kampanijos štabo vadovas, buvo, nes Tutkus nebeturi rinkimų. Tai jisai su Gorienė šnekėdamas laido ten privėlė nuo Gryvinos ten dolerį, ta klaida, kur buvo sąskaita, tai Jonas Omanas perka brangiausius viešbučius. Kur tu rasi tokie viešbučiai? 5300 dolerių už 2 naktis. Nu, ten, ir gal galia ten matys Gryvino, bet jie apšmėžė, ne tik tai, ten daugiau buvo privaryta, mes padavėm skundą į Lietuvos radijo televizijos komisiją, jie sureagavo, nesitikėjau iš tikrųjų, kad ir labai efektyviai, apie 2000 bauda. Tai Gorienė dabar padavė į teismą Lietuvos radijo televizijos komisiją, mes Blue Yellow kaip trečioji šalis, ir aš pažiūrėjau jų tą ieškinį, tai labai įdomiai vieno vietoje, kur matosi Gryvinos įprastai, tai jie tą vietą kažkaip užbliurinė. Maždaug mes nematėm, kad čia yra Gryvinos, o matėm, nors pas juos pačius prinskinai, ką jie rodė, matosi. Nu, tai žodžiu, tokie žaidimai, žinai, bet šiek tiek apsiramino. Tors anksčiau būdavo, kas penktoji, ketvirtoji laidoje pas ją vėmimas ant Blue Yellow, dabar taip žiūriu atsargiau. Tai vat aš ir norėjau tą temą paliesti, aš labai Labai asmeniškai žiauriai džiaugiuosi, kad Tapinas laimėjo, čia dar bus kasacinis, man atrodo, ne? Padosakai žemaitės? Turbūt.
Bet tai yra riboženklis, tai yra labai daug. Ir, aišku, yra buvę tų bylų ir anksčiau Lietuvoje dėl šmeižimo ar garbės ir rūmo. Čia baudžiakas ir nebaudžiakas. Tokio pavaudžio, bet tokio kvapo, būtent dabar su Vatniku polimu, tai čia yra labai didelė pergalė, aš sakyčiau. Aš, dabar, aš tau turiu sakyti įvesk į kontekstą klausytojų žiūrovų, ne visi gal žino, kad Tapinas... Tai šitą tai tikrai žino, bet tu teisus reikia įvesti. Tapinas laimėjo prie Žemaitaitį dėl Žemaitaičio paskelbtų Facebook'e žinių, kurios yra neša reputacinę žalą tiek Tapinui kaip fiziniam asmeniui, tiek Laisvės TV kaip juridiniam viešai įstaigai. Ir taip toliau. Ir tas ir Žemaitaitis jau įsijūino. Panarinės galvą, tokį gana normaliai surašytą, turbūt ne jis rašė. Tai ten ką teismas davė, nu, iškolas kokį tekstuką surašė. Atšaukė savo paskleistus melus, susimokėjo teismų išlaidas, bilinėjimos išlaidas Tapinui, Laisvės TV. Žodžiu, kitaip sakant, Žemaitaitis stipriai pralaimėjo, ta prasme pralaimėjo gerokai, netgi čia buvo apeliacinis teismas, kuriame Žemaitaitis tikėjosi matyti kažkokios pergalės ar sušvelnimo, bet gavo dar daugiau. Ne, apeliacija buvo, šito nežinau, ne pirma instancija. Čia buvo apeliacinis. Okay, o šitą problemą. Kiek aš žinau. Okay. Ir apeliacinis pažiūrėjo, tai čia dar mažai davom Žemaitaičiui, dar dadėjo. Tai, nu, žinai. Bet čia vat reikia užsiimti su jais, nu, laiko kainu. Jie turi laiko, aš nežinau, finansų turi ar ne, bet žinai, jeigu tu, vat kaip šnekėjom, kreipėsi policiją dėl kokio Ragelsko nesąmonio, atmeta ir toliau, jeigu neužsiėmė ir taip ir baigės, bet jeigu atim prokuratūros tai. Aš visada sakiau, kad yra vienas durniausių posakių, duok durnių kelią, nes jeigu duosi durnius į asfaltuos ir tai dar suvažinės. Tai čia, jiegi dabar neršia, nu paimkim tokį pavyzdį kaip Jakeliūnas, sorry Edma, Jakeliūnas. Tarp kitko su regionų partija eina į Europarlamentą ir įsidėjo tokio nuotraukos, pumpučkėlis. Jeigu kažkada buvo kaip ta socialdemokratija, socialinio reikalų ministrė, ta. Kur pakiltų į orą netrukus. Blinkevičiūtė, kai jinai darė rinkiminę kampaniją, darė prieš 10 ar 12 metų, tai ar 15 buvo Vilnius apkabinėtas jos portretais ir buvo taip iššiustyta. Prisimenu, toks, kur visiškai nenatūralus photoshopas buvo. Kur duodi buhalterės sūnui, nes jis moka per photoshopą padaryti kažką. Tai ten iššiusti, iš keulės padarė keulaitę, tai tik tiek. Tai Keliūnas kažkas pažaus, pasigytas tarpas tarp akių per mažas. Jis atrodo kaip, nu, blogai atrodo, bet jis sutvarkė tą pasitį. Ir... tai dabar su regionu, tai ką aš supratai, tai tas galvijas manegi padavė, tad kažkoks kitais minis pradėtas, anot jo, dėl to, kad aš esu pasakęs tv3.lt laidoj, kad tie, kurie jaučia nostalgiją, tiems, kuriems prie rusų buvo geriau, ir pagal kontekstą šiuos pateikiau kaip penkto kolonijos potencialius Lietuvos valstybingumo priešus, kad aš visai džiaugčiausi, jeigu jie būtų ištrimti. Ir mano skaičiavimas tokiu nuo ketvirtadalio iki trečdalio. Visos Lietuvos? Mano skaičiavimas taip ir turėtų būti. Tarp kitų, su Marimu Laurinavičiumis čia šitoje kėdėje sėdėjo. Jisai pradžioje sakė apie trečdalį tokių mato, bet aš po to jis tarsi sutiko, kad gali būti ir mažiau, kad ketvirtadalis gali būti. Nu, jo, aš gal mažiau. Nu, tai, kur dedam tą tai ribą? Ką aš noriu pasakyti, kad jie naudojasi bet kurią teisinės valstybės galimybę. Uždorginti tave, ten mane, jo, tai mes su tavim, tai dar, nu, gerai, tu, okei, okay, aš čia iš jūs mažas esu šitam kontekste, bet Jonas, šventas žmogus, jis kaip Kazimieras turės būti išventintas, tuo labiau, kad jau pirmas žingsnis padarytas, jis jau yra pilietis. Tai, ta prasme, šventi žmonės, ten Rita Miliūtė, nu, ta prasme, nu, visi, kas ten dirba tą kryptimį, ir Olegas Šurajevas, nu, su kuriuo mes nelabai matomės dabar, bet, nu, čia, ir jie kiekvieną progą, bet aš daugiau kalbų negu tu turėčiau čia. Ne, tai labai gerai, čia kažkaip. Išsiliek tu dabar. Net, kad mes taip pat masom, nu, tarsi, žiūrėk, visi tie, vat, Jonas, kas, nu, apie Joną Ovną kalbam, ne, jie buvo neliečiami irgi pirmus metus, turbūt, Ukrainos paramos tema nebuvo liečiama, ir jie taip subtiliai, ar ne, tas pats Vėgėlė ant plemą, koks yra šiknis, žinai, tai taip, jis per visas laidas, kurį paklausė apie Ukrainą, jis ten, taip, mums reikalingas Ukrainos vientisumas, bet tada iškart, bet Ukrainos parama turi keliamų klaustukų, taip toliau, jokių klaustukų nebuvo, tiesiog pats susikūrė, kai tu, žinai, apie kažką papezi ir tada kažką Reikia
pripažinti, kad jis kaip teisininkas pabrėžė kažkokį įstatymo nesklandumą. Kažkoks buvo kas ten, kur legit. Su ataskaitom kažkoks jo, bet jis tą paėmė iš to, generalizavo taip, tarsi visa Ukrainai skiriama parama yra korupcinga ir taip toliau, o paskui jį sekantis žmonės, jiem nereikia faktų. Jie ten, jiem faktų nereikia. Kaip dabartiniai istorijai, tai naujasi su... Bet čia apie Vėgėlę, nežau, galėsim dar atskirai, kada plačiau, nes... Tai mes jau pradėjom apie Vėgėlę, tai galim ir plačiau dabar. Tai... Gerai, tavo spėjimas antras turas... Nu, aš manau, kad jis nepateks vis dėl to į antrą turą, nors jisai labai turi daug šansų, aš čia tiesiog čia jau aklai spėjau. Man Šimonytė ir jis, tai 50-50. Žinai, aš, nu, akivaizdu, kad už, ne už jį. Kaip netikėta? Aš turėjau tai pasakyti. Bet plaka, kažkas ant ležuvio galo buvo svarbaus. Va, ką aš noriu su tavim aptart būtinai. Netgi užsirašiau šitą. Dabar žiūrėk. Įsivaizduok paprastą žmogų, kuris nelabai turi gerą teksto suvokimą, bet jis nėra kažkoks piktybinis. Jisai, tarkim, dalę, kurią galima išganyti, jisai už Ukrainą ir jis, žinai, bet jam nepatinka Vilniaus ponai. Nu, jis turi teisę irgi, žinai, nes Vilniaus ponai irgi pridarė klaidų, padėk Dievą kiek. Ta arogancija, su kuria atsivežta beveik jau 70 tūkstančių dar baisesnių žmonių negu iš Rusijos ir čia jūs nieko nesuprantat, čia eitišnikai, čia kita kalba. Tai ta žmogus, jisai mato, ką jisai mato. Jis mato, kad Vėgėlė, jokime žiūrint, rightfully so, yra puolamas sinchronizuotai prieš rinkimus. Aš turiu vienį be abejo sienos ir laisvės TV tyrimą. Tai ar nebūt, ir čia tarp kitko aš Great Minds Think Alike visai nesinai vakar skaičiau Mykolas Katkus. Jis pasakė, kad čia Vėgėlėj nėra geresnio dalyko kaip vat šitas dabar. Kur ta riba, kur tas protingas balansas? Gal anksčiau gal reikėjo? Čia tokia dilema irgi, aš irgi dabar vat, ne, vakar, už vakarų parašiau tą postą apie, išanalizau Vėgėlės finansinius rėmėjus ir ten gražiai labai penkios šeimės. Aš gal nebaigiu minties ir tam paprastam žmogui atrodo, kad va čia sistema dabar įpuola ir sutampa laike. Ir tai matosi, nu, tai sukuria dar didesnį Vėgėlės matomumą. Taip, tai, būtent. Ja. Bet aš irgi žinai, vat galvoju, nu, rašyti ar ne, pasižiūri, nes įdomu, labai, labai daug laiko skiriu Vėgėlės veiksmų sėkimų, kažkoks, žinai, man būna... Tu esi Vėgėlė vėdas rusiškai. Fanas visiškai, ten pasižiūri laidelės, su ką jis ten pezais. Mane dažnai minė, aš ten išsikarpęs net specialiai galvoju. Tiek dėmesio jo, gal okay, kitas prezidentų, žinai, nežinau, ar emigruoti teks, ar pasidirbti kažkaip. Bet, nu, irgi dilema buvo, žinai, rašyti ar ne, nes jeigu būtų reikės spėti prieš kelis mėnesius, dar prieš kokius 2-3 turbūt, būčiau sakęs, kad Vėgėlė gal net daugiau šansų turės praeiti antrą turą, nes atrodė, kad jisai nupumpuoja tas sales, nuvažiuoja Lietuvoje politikas, kad nuvažiavęs į kaimelius, į miestus, netgi surinktų pilnas sales. Nu, mes to jau senokai nebeturim. Nes, tai vadinasi, gaininti momentumą. O jis kažkaip jo, atrodo, kad jau, žinai, vat, pasiėmęs tą momentumą. Bet išsitaškė, man atrodo, su žinutėm, nes pradžiai bandė ten su ESO, ignitis eit paskui. Tai karas dabar jisai auka, nuotraukas visos liūdnos, tai man, nu, žinai, kai sako, lyginam Vėgėlės su Paksu, kas yra Vėgėlės Katkevičius, tai panašu, kad jis tokio lygio neturi, kuris būtų sudėliojęs jam tikrai nusekliai, jis galėjo tą padaryti. Tai dabar man atrodo, kad Šimonytė turi daugiau šansų praeiti. Ir ta didelė mažina, kai matau, kad Vėgėlė daro nesąmonės arba kas už jo stovi, Besagirskas, kuris pasirodo labai per skirtingus galus šiandien Rusijoje. Tenai. Aš norėčiau, kad tu pasiplėstum tai, ką tu rašiai Facebook'e, čia padėliojom irgi. Tai, pasižiūrėjau, jis surinkė 159 tūkstančius eurų šiuo metu, kažkas tokio. Iš jų 93 su šiek tiek trupučių yra 5 šeimų, išskaitant Vėgėlės šeimą. Nu, tai aišku, Vėgėlės daugiausiai jis pats ten, mama, brolis, tėvas, jo, visi, 40 tūkstančiai. Tada antroji, trečioji vietoje yra Juozas Arnetkevičius ir Alfonsas Jankauskas, du buvę verslininkai, kuriam priklausė Kaune Pergalės koncernas, kuris užsiminėjo metalurgiją gaminiai laivams ir prekybą su Rusija, bendrabiavo su Rusijos viena iš laivybos ministerijų. Tai jis buvo senai, 2003 metai jų buvo matyti pikas apie verslo žinios rašė. Po to apie 10 metus, nežinau, bankrutavo dingo ar kažkas tokio, dabar apleisė teritoriją. Bet tie verslininkai būtų po 15 tūkstančių ten 2 dienų skirtumą įmetė Vėgėlę, 3 dienų skirtumą. Pradžioje atmetė jų, žinai, tą paramą, tada jie išskaidė per žmonas ir bendrai tą pačią sumą buvo. Tai yra limitas, ne? Jo, iki tos tam tikros ribos pagal Ir tada žiūri, o gerai, nu, gal tai kokie seni draugai, gal ten Vėgėlės tėvo draugai ar kažkas ir tokia, tai šitie. Tada yra Besagirskas, kuris yra buvo Vilniaus
pramonės asociacijos vadovas, prezidentas. Taip nebėra. Bet jisai, kaip pagūlinus, ką jis kalba viešumą, jis yra visiškai atsavaintis Baltarusijos ir Kinijos interesam. Bet, čia jau sakau, net begalimai, nes kai žmogus sako, mums reikia, ten, nežinau, vežti per Baltarusiją, Ukrainai reikia vežti grūdus per Baltarusiją, arba mums reikia leisti Baltarusijam naudotis mūsų uostais ir panašiai. Ir panašiai, čia jau po invazijos vyko. Ir tokius susidėliojai, pasižiūri, tada dar vienas buvo Raškinis toksai, kuris pasirodo kartu su Besa Girsku turi aviaciją ir ko, ar kažkokia įmonė, kuri po invazijos taiga netyčia, kaip jie sako, gavo užsakymą gaminti dronų sparnus ir jie galvoja, kad gavo iš Amerikos, pasirodo, ten buvo baltarusiška kompanija. Ir jie paskui ten išlindo bankai sustabdė pavedimą. Ir vat jie taip sužinojo, kad ne va, tai čia, o čia Baltarusiai, mes negalim su jais dirbti po invazijos. Tai vat kažkaip vis labai daug baltarusiškų galų sulenda į aplinką, kuri yra aplink Vėgėlę, įskaitant ir jo tėvą, kuris ten pats gyrėsi, kad Lukašenkos rezidencijoje kažką ten nerenginėjo, paskui neigė, ne va, tai tik tais nusiuntė dumtraukius ar kažką. Tai buvo visą šitą susidėliojus, pasižiūri taip, kandidatas, okei, okay, gal tik tais tam tikri žmonės remia, nes mato, kad čia šitas žmogus, kuris atvers Lietuvai Baltarusijos rinką sugražins. Arba tai yra kryptingai kažkas, žinai, sako, žiūrėkit, jūs turėjote reikalų su Baltarusija, tai dabar biškį reikia čia pastiprinti, biškį susimeskime ant kampanijos. Ir iš tų penkių šeimų, 93 tūkstančiai, tai yra daugiau negu bet kuris kitas kandidatas surinkęs iš fizinių asmenų. Nes kai ten Šimonytė gavo iš partijos 1,5 tūkstančio, tai viršijo, tarkim, tą ribą, bet visi kiti tiek nesurenka. Ir kai jis sako, kad aš esu nepriklausomas kandidatas, jisai ten su pompastika atsisakė, Karbauskio paramos partijos, nors dar nebuvo paskirta. Nebuvo pasiūlyta. Jo, jis matyt žinojo, gal sudėliojo, kad čia taip nepadarysiu. Atsisakė, kad aš esu nepriklausomas ir mane remia tik žmonės, tai kaip pasižiūri, nu, tie žmonės irgi tokie remia, įdomus. Ten ir kitos pavardės jau mažesnėms sumom, žinai, bet tai toks. Tai ir tokia informacija kažkaip, žinai, pradėjau žiūrėti, kadangi VRK viskas vieša, ir tada tu susirinki tą paveikslą, okei, okay, tu galiuosi visai niekur neviešinti, iš kitos pusės, nu, nes jeigu paviešinsi, tai vėl bus tas, kaip sakai, įvaizdis puolamojo, ko iš tikrųjų Vėgėlė ir siekia. Ja, ja. Bet iš kitos pusės, nu, aš manau, burbulas nėra, žinai, kažkoks ne portalas, tai manau, burbulą aš pilnai pasitikiu tie, kas mane seka, žinai, kad yra blaivus asmenys ir jie supras šiek tiek įvertins gal kaip grėsmę didesnę. Nežinau, kažkas savo giminėm regioną pasakys, kad žiūrėkit, bet kas kitas, bet ne Vėgėlė, arba bent jau tas ketvertukas, tas dabar, žinai, rinkimas yra keturi, kaip čia sako, keturi iš Rusijos lygos, keturi iš Lietuvos lygos žaidžia, tai bent jau ne iš to ketvertuko, kuris yra apačioje. Tai aš kažkaip irgi taip viešinu ir tas tyrimas Černiausko su Tapinu. Nu, bet tokį informaciją turint, žurnalistas, jeigu jis jos nepaviešins, tai prieš save eina, nežinau. Vėgėlė turbūt, kad džiaugiasi, nors nesidžiaugiais to, iš tikrųjų, žiūrėk, kai jisai kalbėjo skirtingose ten televizijose, jis labai nelaiko smūgio. Jis kritiką gavęs pasimeta, pradeda Janutinę jį ten. Aš tiesą sakant, žinok, nelabai žiūriu man ten atmetimo reakciją. Tai, dėl to ar tai jau papasakotų. Okay. Ne, tu pačiu viena laida buvo Janutinės prieš savaitę su Vėgėlė. Janutinė labai yra pro žemaitaitiška. Nežinau, kas ten santykiai, merkantilinė ar šiaip draugiškai, žinai. Shit minds think alike. Jo, bet labai įdomi, kad išsirinko, žinai, nes yra dar Vaitkus, dar yra Mazuronis, bet, nu, okay, su Žemaitaičiu. Tai jinai Vėgėlė pasikvietė pas save į studiją ir taip pusvalandį normaliai drožė jį už pajamų, ten maždaug, iš kur tavo pinigai? 1,5 milijono ar kiek ten suskaitoja, ar paskolų turi, iš kur jie? Ir jisai ne tai, kad atsakytų labai ten normaliai, čia tokias pajamos, jis pradėjo ten ant jos, o iš kur rūta tavo pinigai, tai tu deklaruok. Ir va, tokia, žinai, nesitikėjo matyti tokias kritikas ir žiūri, kad žmogus, nu, nepasiruošęs. Aš kiek esu susikirtęs su jo viešai komentaro būdu, tai aš tiesiog pastebėjau, kad jis yra podurnis. Nu, natūraliai žmogus tiesiog. Tai vis neužbloka, man, pažiūrėjau, jis labai greitai užblokavęs. Per pandemiją, nežinau, po pirmų ten kelių mano posto apie jį, kai jau ten jis pradėjo kelti, žinai, kaip žvaigždutė, tai jis labai greitai blokavo. Tas kaip ten bebūtų, tie mūsų apsikeitimai, jie neperžengia tam tikros ribos, po kurios jau reikėtų blokuoti. Aš nebuvo, tu ten gaidys, tu durinius. Ne, aš irgi tokiu ne, bet jis tiesiog buvo kažkurio, kad tokią informaciją surinkti, tada jis tiesiog užblokuoja ir, nu, okei. Okay, tai. Paminėjai, Baltarusiai ir Vėgėlės retorikoje to yra, ir čia yra patogi korta jiems. Ir čia yra didelis klausimas, ką tu apie tai galvoji, aš tu paaiškinsiu, ką aš turiu menyje. Ir mano kolega Bačiulis mūsų kanale irgi tokios pat nuomonės, aš gana kategoriškai atmetu tai, bet kaip ten iš tikrųjų yra, tai
Kitaip sakant, jeigu trumpai, tai mes čia baltarusių diktatorių Lukašenką savo veiksmais patys įstūmėm į Putino glėbį. Suprask, prieš tai jis laviravo. Taip, jis darė įspūdį, kad jis savarankiškas suverenė Belarus ir kad jis čia labai jau laviravo ir buvo labai jau nepriklausomas. Man tai yra jokinga. Man tai yra meška su lokiu, patys ten pasistrategavę veikia iš vien, bet tas sentimentas yra gana efektyvus, suprant, ir efektingas. Vėgėlė tą patį, lygiai tą patį. Tai aš dėl to. Bet, jo, bet aš nepritariu, nu, dabar, mes per nu, visko, per maža šalis, per maža žaidėjas, šitam gebolitiniam žaidime, kad Lietuva kaip šalis galėjo, nu, vat, jeigu mes būtum kažkokią kitokią poziciją demonstravę su Baltarusija ir gal galėjo kokią kitokią. Ar senai būtų tada Europos Sąjunga ir jo, būtų draugai čia mūsų. Lukašenka, mes būtum ką priėmę, aš čia toks gražus, žinai, kaip yra su Vėgėlė, jis visus savo toks argumentus, tokius, kurie yra šeidį. Jisai pasako sakinį, bet nepabaigė jo. Pavyzdžiui, jo žinai, pozicija yra su Ukraina. Reikia bet kokiu atveju taikos. Tai, bet nieks jo neperklausė, tai kaip tu įsivaizduoji, tai, tai ką reiškia, Ukraina atiduoda dabar savo dalį žemių. Arba, nesiuskim ginklų čia. Jo, kur... stabdom visą šitą, nu, tai tiesiog pasiduoti, reiškia, Ukrainai reikia. Jis to nebaigė, reikia tai, ką jis sako, arba aš darysiu viską, kad Lietuvoje karo nebūtų. Nu, tarkim, jeigu kažkas įvyksta... Tai visi darys, kad Lietuvoje karo nebūtų. Bet jeigu tai įvyksta, tai ar tas darymas, kad čia karo nebūtų, reiškia, kad tu tiesiog pakeli rankas prieš mešką ir sakai... Ir tas pats dabar su Baltarusijos jo tą poziciją, kai sako, kad jo, Lietuva turėjo būti draugauti su Baltarusija ir mes nebūtumėm atidavę jos į Rusijos rankas. Ką reiškia, nu, vat, kokie konkretus veiksmai turėjo būti su Lukašenka, kad jis būtų neva tai nenuėjęs pas Putiną. Nu, jie buvo priklausomi ekonomiškai jau ten senai, ką mes galėjom dar padaryti... Uostus nemokome leisis naudotis ar ką, nežinau. Man čia toks manipuliavimas, bet pas Vėgėlę, pas juos visus yra to, nežinai. Melą atviro labai daug. Mhm. Man atrodo, jie daro klaidą, žinai, kame. Jie kalbant apie tokius didelius, vadykim, žaidėjus kaip Vėgėlė, iki ten mažiausių jo ten komentatorių, kur ten jau ten kažkas tarp žmogaus ir boto. Ar čia boto? jo. Jie kažkaip nesuvokė, kad mūsų visuomenė, palygink mūsų, pavyzdžiui, su kokia nors Slovakija, pas mus procentų žmonių, čia genetinė atmintyje ir trimimai, ir mes, Slovakija bent jau kolūkių nebuvo, ir mūsų visuomenė yra žymiai labiau situational awareness, žymiai mes, pilietinė kokybė mūsų yra daug geresnė. Ir tą rodo ir apklausos. Ir jie, jeigu jie nebūtų tokie durniai, tai jie nežaistų ant to mažo ketvirtadolio, kurį aš čia dar gal ir išpučiau, gal jis iš tikrųjų dar mažesnis. Jeigu imsi barba, žinai, kiek palaiko Lietuvą į Ukrainą? Čia aš su dvejojančiais vadinu. Okay. Ja, tai, o, tarsi, Ukrainos palaikymas yra absoliučiai masinis. Taip. Ir jie, negi jie tokie durniai, kad jie, ar jie Zadanią daro, pavyzdžiui, Marius Laurinavičius visiškai stiknęs, kad tai galiai yra Kremliaus projektas, ką tu apie visą tai? Aš nežinau, ar tiesmukai, aš tai turbūt taip gal sakyt, kad tiesmukai gal ne, bet žinai, kaip Kremlius, jam nereikia turėti tiesiogiai žaidėjų, jam reikia tiesiog per savo įtakos agentus, nu, žinai, kaip kazino, sadyti ant tam tikrų, žinai. Tai, aš labai sutinku su šito. Vaitkus, žinai, aš manau, kad žmonės pervertina, aš nesakau tai paranoja, jokių būdų nemariu santai, bet žmonės pervertina, žmonės tiesiog neįvertina tokio labai paprasto faktoriaus, kaip paprastas žmogiškas durnumas. Šitą patinėrius, kaip tas tiesiog čia gali būti durnumas arba kažkurios kiti norai, ar ne, ten būt, nu, kažkam šlovės reikia, kažkam reikia, finansų dar kažką. O Rusija moka, žinai, pasinaudoti situacijom, kur, nežinau, kokios nors ten kedžio visą istoriją, tu gali sakyti, žinai, jis nebuvo sukurta Rusijos, bet aš manau, kad tai grasus buvo, jo. Taip, bet apsistatė temo žmonės, taps, Rusija tų įrankių, žinai, dirgint visuomenę, bet naudojantis realiais įvykiais. Labai, labai mažai turbūt įvykių, kurie yra sukūriami viškai dirbtinai, bet paima, žinai, egzistuojančias kažkokias problemas, skaudulius ir tada šiek tiek nu, papumpuoja. Papumpuoja labai lengva, ypač su atsinklų laikais, žinai, tiesiog grupse primėti daugiau botų. Kaip Tapinas palauk buvo nustatęs, ne, kaip buvo, kai celofanas, kai sėdo į kalėjimą, kitą ten dieną ar ten po savaitės, iš jo profilio buvo nutekėję kiek 20 tūkstančių dingo sekėjų. Nu tai yra kažkoks, nežinau, kodėl tą reikia daryti, prasme, kodėl ten buvo tai atvesti, kam jos išvedinėt, bet maždaug viskas, maždaug kortą perkeliam savo botus į kitą pusę. Kalbant apie visą tai iš esmės, tie žmonės neturi, kaip čia pasakyti, jo, yra, grubiai kalbant, jie yra tiek durni, kad jie nemato mažų detalių, kurios juos kompromituoja. Pavyzdys. Vėgėlė buvo nuėjęs ūkininkis pakalbėti, kai ūkininkai protestavo Vilniuje.
Jis filmuoja laivų, ar tai deda jau nufilmuotą medžiagą jau po laivų, kas dar baisiau. Ir jis kalba ten kažką, jis ten kalba tą savo ten, tą propagandėlę, savo tuo prastai intonuojančių balsų, nors jis dainavo lyg tai. Bet šiek tiek to. Ir jis baigia tą savo tiradėlę, ten minutę ar dvi, ir off camera kažkokie ūkininkai stovė. Ir jis su jais, jie ten kažkas frazių apsikeitimas. Ir jisai sako, va, ten kažkas dabar scena ir kažkoks kalbėtojas, mikrofono garsai tokie tolimesni, sako, va, einu dabar ten kažką. Ir jam kažkas off camera ūkininkai, kažkai normalų žmonės, sako, tai čia ne tai, ką tu čia galvoji, kažkas tokio. Ir jis, a, nu tai, ką aš noriu pasakyti? Tu toj vietoj nukirpk tą video ir jo nedėk. Aš pačiau irgi tą pabaigą. Aš dar galėjau dar ilgesnį padaryti, kaip toliau jį turėjo iškikinti iš ten, nes ūkininkai buvo pasakę, jokių nėsiu pas mus. Ir jis, ta prasme, jisai, jeigu jis nepažiūrėjo tos medžiagos ir ją vizavo, kad jie įdėtų koks nors ten henčmenas ar henčmenė, tai jis durnius. O jeigu jis tą matė ir pasakė gerai dėkį tokį, tai jis dar didesnis durnius. Gal ir nematė, bet akivaizdu, kad žinai, jo komandai nu, nėra sudėliota taip laimiai, viskas taip, žinai, suštrikuota tabulai, nes ten jo, yra tokių keistų žmonių, kurie tau kaip lietuvių kalbos fanui turėtų patikti, pažiūrėjau, rašo su lietuviškom kabutėm tobulai. Kiek Facebook'e matai eilinius postus rašančių pro va, tokių, žinai, keistų maršistų ir panašių, žinai, kurie rašytų ten, su labai tobula lietuvių kalba. Tai yra ten, va, tarp tokių, žinai, adminų, kurie turi tą jie savo grupę, vadinat, neformali ten grupė už Vėgėlį, iš tikrųjų ten yra formali grupė, bet tai okay. Visiame. Tai ir ten tokie administratoriai žiūriu taip kokybiškai ir aš ne, aš ten pradėjau žiūrėti, kas tokie, anksčiau niekur nebuvę, žinai, bet viena ten iš Airijos, yra emigrantė lietuvė, turbūt nežinau, dar tokios dvi mergaitės jaunesnės, kurios ten šiek tiek slepia savo tapatybę ir toks verslininkas iš Klaipėdos iš Trakų ten kažkur miksas, tai vat, kai kurie iš jų žiūriu, oho, kaip jie ten gerai detalės visas atkreipė dėmesį ten, kabutės visą kitą, bet vat kažkokie kitokie, žinai, ten labai primityviai pas juos ten. Bet koks postas didžiosiam raidėm, ura, reikia palaikyti šernam, žinai, ir kažkaip jie ten nežinau. Bet yra dar toks vis tiek, žinai, nu labai įdomu bus ta rinkimo naktis. Dvi savaitės liko ir kažkaip labai ramu, tylu ir nežinau, nu vat grįžtant prie to eilinio Lietuvos piliečio, kuriam Vilniaus ponai nepatinka, tai yra Šimonytė ir Nausėda automatiškai yra netinkamas balsuoti, tada lieka kas Vėgėlė, Jeglinskas irgi prie Vilniaus ponų turbūt ir tada jau Žemaitaitis, gerai, kad netuoja Žemaitaitis, išsiskaidys balsai biški Vėgėlė. Vėgėlė dėl to žiauriai nemėgsta nei Vaitkos, nei Žemaitaičio, nes čia realiai jis gali nepatekti į antrą turą tik dėl tų. Nu, Šimonytė irgi iš kitos pusės žalimas. Irgi tu paminėjai šitą Vaitkų. Tu man pasakyk, tu jaunas protingas žmogus, ne tai, kad aš jau, man jau nedaug lygo. Bet tu man paaiškink, kad toks mandras kaip gandras. Tu man pasakyk, aš aną dieną žiūriu tą Žeimytę Delfi žurnalistę. Kalbina Vaitkų, duoda jam tribūną. Jau atskirai su jo. Dar kažkiek... galėjo būti, kad nusipirko Vaitkus laidą Delfį. Aš atsiprašau, tai kas bus tada, jeigu nusipirks laidą Delfį antisemitų profsąjungos kokios nors. Tai apie žiniasklaidą Lietuvos. Truputį dar prieš tai, per tą patį Delfį, ten jau Eltos, kaip supratau, ranką plauna, ten nes Bruveris moderavo, jis Eltos yra vadovas. Ir Delfi daro debatus su kandidatais ir ten vėl sėdi Vaitkus šalia tų kitų Vėgėlės ten. Ir man atrodo, yra ribos tam tikros. Tuo labiau, kad Delfi nėra valstybinis oficiozinis kažkoks organas, kuriam privalu pagal statymo VRK normas visiems duodė žodį, jeigu yra registruotas kandidatas. Tai čia nebent trys įmanomi variantai turbūt. Arba yra VRK, kadangi jie išdalino ten tos debatus, buvo ten burtų traukimas kažkas. Ir turbūt, kad VRK perka eterį iš skirtingų kanalų, gali būti nesutikras, bet gali būti, kad tada pasiema ten LRT, Delfi kažką. Ir tada jau VRK privalo, VRK negali, žinai, neimti kažkurių kandidatų, jie privalo visus siūsti. Ir tada, tarkim, Delfi gavo šitą bloką ir tenai. Arba ten buvo užsakyta laida, bet jeigu buvo keli kandidatai negalėjo būti, tai turbūt Delfi. Tai gerai, dabar tu įsivaizduok, tu esi žurnalistė, kuri yra okei žurnalistė, kaip jinai, Žeimytė. Žeimytė. Ja. Ir tau, tarkim, hipotetiškai, Delfi vadovybė sako, va, ateini čia ir pakalbi su Vaitkum, nesimokėjo VRK ar what not. Ir tada, jeigu tu esi, ta prasada, tai ko tu turėtum būti, sakai, fuck, aš su to nekalbėsiu, čia yra užribis.
Nu, vat, dėja, žinai, su žiniasklaida čia tokia... Čia nėra, kad aš akmenukus mėtau dabar į ją, bet nu, iš esmės tą ir padariau. Ne, bet labiau gal Delfi klausimas, žinai, kaip čia Delfi klausimas. Bet čia labai lengva pasiimti. VRK Vaitkos pasiėmė jo tą, žinai, profilį ir tengi jie visas sutartys viešina. Nebūtinai dar visos įkeltos, bet jau yra, žinai, pas Vėgelį aš pasižiūriu, su ko jis ten dirba, kur reklamą perka, nusipirkęs ten. Baltijos tyrimų daug, nežinau, kur jos deda, turbūt savo tyrį ar formuoja nuomonę. Tai pas Vaitkų reiktų pažiūrėti, žinai, ar Delfi turi nusipirkęs ar ne, tada bus aišku, ar čia, žinai, gal merkandiliniai interesai arba klikai. Mhm. Tu tiek kartų išsigynėjai, kad esi Laisvės partijos narys, kad aš beveik patikėjau. Aš vieną kartą. Tik išsigyniu. Ai, mačiu dar mažiau. Ne, tai mane tą patį, dažnai, žinai, tipo, natūralu, aš dirbau su... Taigi, Karoli, aš tyzinu, bet vis tiek tema yra įdomi. Čia neseniai, čia bukvaliai vakar ar už vakar. Laisvės partija, jeigu tai jį padarė, iš tikrųjų dėjo siaubingą reklamą su degančiu kūdikiu. Tai aš nemanau, kad Laisvės partija ten, nu, aš nesu geros nuomonės apie juos, bet aš nemanau kad tikrai, kad jie tokie durniai būtų, kad čia jie sugalvojo. Bet jie, kaip ir Vėgėlė, kur leido tam klipu iki galo dasisukti, taip ir jie turėjo sakyti, hebra, čia negali toks eiti, ką tu galvoji? Tačiau, jeigu aš manau, kad ten matė turbūt maksimum du žmonės, kas administruoja, nesu tikras, žinai, kas ten administruoja tos, bet tokį vis du jaunimėlis, kuriam pasirodė tas bairis. Bet kokiu būdu jokingas. Nelabai tikrai. Bet aš irgi pamačiau, aš tiesiog, nu negaliu, bet. Bet čia, nu, tarsi, padarė viską. Aš nebejoju, kad būtų bent vienas iš, nežinau, partijos rimtesnių žmonių. Man būtų sakęs, nu reik protą turėti, žinai. Tai tokia... pala. Iš tų rimtesnių, kurie tik tokia krindžiškai šoko, tie du? Kas nedaro klaidų. Nu, tai čia tokia, žinai, irgi klaida. Bet... Fair enough. Bet čia buvo, ir, žinai, iškart, man atrodo, ten kilo kipišas, iškart ir išsigynė, aišku, internete nieko neištrinsi, dar gavosi daugiau, nes skrinšotai, portalai ir panašiai. Bet, nu, durnesnių klaidų jau irgi sunku be padaryti. Nu, žinai. Atsakau, nu, kartais, žinai, davė pavyruoti kažkam iš galinės sėdynės mašiną ir vat, nulėkė į griovį, tai ar neblaivas buvo, nežinau, bet nesąmonė. Bet tai čia tai nelabai ką pasako apie partiją pačiai iš... Gerai, tai vėlgi aš puikiai suprantu, kad tu nesi partijos narys, bet vis tiek man tavo nuomonė įdomi, pakalbėkime ir tą štre tematiką, kur ir mašinoje užsiminėm. Nu, mano galva įsileidimas čia yra per daug. Iš Rusijos ir ypač iš Baltarusijos. Tu Vilnietis, tu Vilnių gyveni. Kilmės iš, ne iš Vilniaus, bet gyvenu Vilniu jau daugiau negu... O tu iš kokios kilmės esi? Aš iš Pakso miesto, Telšių. Iš Telšių, tu Žemaitis? Visiškai. Nu kaip, ne, nu, tėvai vienas tik iš tėvų Žemaitis, tai aš kalbėdavau mokyklo žemaitiškai su tėvais aukštaitiškai. Nu, žiūrėk, Žemaičių... Pavadinkim, kalba yra vienintelis, nu, pavadinkim, dialektas lietuvių kalbos, kur yra glottal stop. Aš to nepastebėjau, žinai, kas yra glottal stop. Ne. Gerklinis sustojimas. Pavyzdžiui, anglų kalbojus pasireiškia LVA. Kai koknis sako, ne LVA, o LVA. Arba fucky. Ir prarėja ir sustoja. Tai žemaičiai turi? Aš niekad neišgirdau to. Bet Wikipedijoje parašyta, angliškai beje, man atrodo, kad yra danų kalboje tas yra labai įprastas dalykas. Aš jaunų vilniečių kalboje, kai jaunimas kalba vilniečiai, tie puiki gražiai lietuvių kalba nauja, jinai naujas yra skambesys. Aš pas jos kartais išgirstu glottal stopą, bet gerai, nukrypo. Tai... Nesu toks geras žemaitis, kad išanalizavęs jo, bet okay. prie imigrantų, ar ne? Jo, tai kalbant apie tai, kad tu Vilniuje gyveni, aš gyvenu irgi Vilniuje, bet kaip matai, aš gyvenu čia ir aš į centrą nuvažiuoju ypatingai yra tai ir iš mašinos praktiškai neišlipu. Bet mano daugybė draugų ir šiaip viešo erdvė pilna, kad hebra Vilniuje jau lietuviškai nesikalbės, aišku, kas yra perlinkimas. Tu pastebi šitos dalykus? Ne, tai aišku, kad pastebi, bet nu, aš nenoriu nukrypti tokį radikalumą, kad, žinai, kad tu nebesusikalbėsi arba... Ne, taip tikrai nėra. Bet jaučias, ta prasme, čia viešoje erdvėje gatvėje einant, tu girdi daug daugiau rusų ukrainiečių, žinai, miksas būna, baltarusių, nežinau, turbūt nekalba rusiškai, tai čia, tai tas yra. Bet... Baltarusiai, tai tik rusiškai kalba, tu jokauji. Tada savo, nežinosi kokių pagal automobilių numerius, matau ir rusiško, ir baltarusiškai, ir ukrainiečių, bet gal mažiau, labiausiai būna turbūt šiltas oras, išeina mama su vežimėliais ir matai, kad yra daug, nu... Tai toks, nu... Aš matau, pagal vandalų grafiką yra naujų visiškai šviežių naujų Vilniuje grafiti vandalizmo ir tai tikrai yra nevietiniai, tai yra... Tokie sakai, tai yra, okay. Tai, nu, aš patikėk, aš tos dalykus... Nu, žinau, kad tu, kaip čia, visus turbūt išfotkinės Vilnius grafičius turi susidaręs enciklopediją. Man už tai, už mane tai padaro mano slaptoji armija. Bet matai, žiūrėk, meras pasikeitė, sakė, su naujų meru išsivalys, bet neišsivalė dar. Kol kas ne, bet kas ne. Dar palauk truputį. Valot. Ten dalykai vyksta, ten yra, jeigu pavyks tai padaryti, kas yra planuojama padaryti, tai bus labai efektyvu. Okay. Norima smokti iš kartu visais frontais, tai
čia aš truputį gal išduodu paslaptis. Skamba gerai, palauksim, kol pristatys merė. Džiaug, dėl to grįžtant, dėl tų imigrantų. Man jaučias, kad jų yra per daug, bet kur yra riba, žinai, vat, kurioje vietoje uždėti, nes bėgo, pavyzdžiui, aš, žinai, iš verslo pusės dabar. Laidą remia Meistro namai.